Sveiki, bičiuliai, tikiuosi, girdite mane gerai. Kiek žinau, klausosi įvairiose pasaulio kampeliuose, tai kiekvieną dūšę sveikinu iš Klaipėdos, iš nakties namų, kaip visą laiką prie Beno Šarkos paveikslo, prie mėnulio. Šiandien mūsų nakties namuose yra tokie labai gražūs svečiai. Pirmiausia, pristatysiu jums tolimiausią svečią. Svetė, tai yra Judita iš Peterboro. Sveika, Judita. Labai džiaugiuosi, kad jinai sutiko dalyvauti su mumis namuose. Judita papasakos tai, ką jinai veikia pati turbūt daugiau, bet aš labai trumpai prabėgsiu, kokia mano asmeniška pažintis su Judita. Tai žinau, kad jinai 2009 metais išvažiavo iš Klaipėdos, o Klaipėdoje jinai mokėsi tą pačią specialybę kaip ir aš, lietuvių filologiją ir etnografiją, taip? Taip, o dabar jinai Peterbore, jinai užsima įvairiais tokiais literatūriniais judėjimais ir pati rašo, tu tapai turbūt irgi nesenai poetę, kiek aš žinau, ar ne, išleidai knygą. Taip. Išleidai pirmą knygą. Taip. Tai nuo 2016 metų Judita organizuoja Peterbore poezijos pavasarius ir slemo renginiuose dalyvauja. Tai aš manau, kad šiandien bus toks truputėlį, jūs jau matėte įvadą į mūsų šitą nakties namus. Tai atsiųstas Juditos toks video. Ai, po mane, supratau, kad jūs dar nematėte to video. Tai kai aš pakalbėsiu, jūs pamatysite, būtent Judita atsiuntė iš Peterboro, turbūt šiais metais nufilmuota iš slemo skaitimų. Ten tiesiog bus labai trumpas minutės toksai sleminis pasirodymas. Tai įdomu tai, kad šiandien mūsų namuose dalyvauja ir kita tokia vakarų Lietuvos slemerė, kuri ir organizuoja slemus, va, jau mojuoja Renata Karvelis. Tai kažkaip taip netyčia suėjo, kad ir Judita su slemu susijusi, ir Jonas Baltokas, kuris šiandien čia yra, ir Dovilė Karpiūtė nekartą yra dalyvavusi, net ir Rūta, kuri labai lyriškai skaito, yra dalyvavusi slemę. Kas dar, palaukit, ir Dainiau, ir tu esi dalyvavęs iš tikrųjų, taip, ir Dainius Sabeckis. Tai va, tai man atrodo, kad slemas, tokia vat nuotaika būsė namus visų šiandien kažkaip nuteiks tokiai improvizacijai. Aišku, kas įsipylėte vyno, tai džiaugiuosi, kas ne, tai arbatos būtinai, nes mes kaip ir susitinkame kavinėje, tokiam erdvėlaikyje, kuri įsivaizduojamoje kavinėje, tai ką mes darydavom šiaip normaliom sąlygom. O dar tiesiog pradžiai norėjau pasakyti, kad toks keistas jausmas ir su kuo pakalbu, tas laiko išplaukimas. Kai tu prabundi ir tu nežinai visiškai kokia savaitės diena, kaip aš sakau, neliko savaitės dienų, liko diena šiandien. Tokia vienintelė savaitės diena šiandien. Ir toks įdomus dalykas, kad aš šiandien ryte atsibudau ir žinojau, kad yra šeštadienis. Vien todėl, kad šiandien mes turime nakties namuose susitikimą. Tai kažkaip pagalvojau, kad nu, man kaip žmogui irgi tai turbūt yra svarbus tie susitikimai, kad nepasimesti visai laike. Tai tas mūsų ritmas jau toksai, kad vis savaitės, tai jeigu tas karantinas bus pratestas, tai mes tikėkime, kad susitiksime ir dar po 2 savaičių, jeigu mūsų techninės galimybės leis mums tai padaryti. Taip, o dabar tiesiog nežinau, ar reiktų čia kiekvieną pristatyti, bet jeigu iš tikrųjų žiūri iš toliau, tai aš keliais žodžiais pristatysiu, nes paskui mes jau skaitysime, iš pradžių pasikalbėję su Judita, paskui skaitysime ir jau nedarysime tokių pauzių ilgų pasikalbėjimo. Tai trumpai tiesiog prabėgsiu, ką aš matau dabar ekrane, kas yra prisijungę. Tai Dovilė Karpiūtė, jinai yra bardė, muzikantė ir žmogus labai labai nuoširdus. Ir visus tos, kuriuos aš pakviečiu, tai tiesiog asmeniškai pažįstu ir esu dėkinga, kad jie atsiliepė į tą kvietimą. Tai Dovilė šiandien mus džiugins savo balsu. Daiva Molytė prisijungė, labas Daiva.
Tai Daiva antrą kartą nakties namuose dalyvauja, jinai yra žinoma ir poetė jau Lietuvoje, ir daug knygų išleidusi, ir dailininkė. Ir šiandien jūs galėsite dargi susipažinti ir su Daivos paveikslais, kai jinai skaitys, jūs tiesiog juos matysite. Dabar matau Renatą Karvelis, tai Renata gyvena Tauragėje šiuo metu. Jis gyveno Klaipėdoje, mes labai susidraugavom kūrybinio rašymo studijoje ir Renata vesdavo slemą ir tiesiog turi tokį, irgi tokią savybę kontaktuoti, jungti žmonės. Ir ant mano stalo yra jos pirmoji knygutė. Renata labai svajojo išleisti knygą, tai pati labai drąsi paėmė ir išleido ir pristatė ir Vilniuje, ir kitose miestuose. Tai su jos kūryba susipažinsime šiandien. Kas dar dabar Dainius Sobeckis, tai irgi iššoko, kaip sakau, į erdvėlaikį šiandien. Tai yra vakar, gal vakare tave įtraukėme į šitą kompaniją, todėl kad Dainius išleido tik dvi knygas, vieną poezijos, kitą romaną. Ir jisai turbūt pats papasakos trumpai ir paskaitys. Ir tada dar žiūriu, ko dar nepristačiau, nes ką matau ekrane. Taip, Joną Baltoką tai pažįstame iš daugiausiai iš koncertų turbūt, kaip bardą, kaip organizatorių dainuojamosios poezijos šaltinis Raseiniuose vyksta, jau bus šiais metais, jeigu karantinas nesutrukdys, rugpjūčio pirmąjį savaitgalį, rinksimės Daugoduose prie Raseinių, kur Jonas Baltokas ir kita kompanija organizuoja labai jaukų dainuojamosios poezijos festivalį. Tai va, tai kas girdite ir Čikagoje, tai irgi atvažiuokite. Planuokite, aišku, pasižiūrėję, kaip čia bus su tuo karantinu, kaip pakeis tas gyvenimas, tas virusas, kaip iškraipys mūsų kultūrinio bendravimo lauką. Tai tas galbūt nepasimatys labai greitai, bet aš tikiuosi, kad kažkaip tai po dviejų, bent jau mėnesių mes žinosime savo planus. Tai va. Dabar, ar dabar visus jau paminėjau, sakykite, man atrodo, kad visus. Tai pradžiai norėjau jūsų paklausti kiekvieno tokio paprasto klausimo, nes vis tik mes jau sėdim karantinę dabar dvi savaitės, dvi, tai jau kažkur šešios savaitės, ar ne, panašiai. Net sunku įsivaizduoti to laiką, kad taip greitai prabėgo. Ir norėjau paklausti tiesiog vieno dalyko. Ko jūs pasigendate iš viešo gyvenimo? Vat jeigu dabar rytoj baigėsi karantinas ir jūs sakote, aš einu į tą vietą, ar susitinku su tuo žmogum, ar tiesiog vieną kažkokį dalyką, tai jeigu nesupiksit, tiesiog aš pasakysiu, kas mane įkvėpė tam klausimui, tai kas atėjo, tai pirmiausia, ko aš pasigendu, tai pirties prie jūros. Kas esat buvę, tai žiemą šokti į bangas, kai tu ateini ir jūra tokia audringa ir tu galvoji, kaip tu galėsi į tą jūrą nueiti ir tu po 20 minučių eini į tą jūrą ir paneri. Tai vienu žodžiu žiauriai fainai. Tai aš pasiilgstu pirties ant jūros kranto Melnragėje. Tai dabar gal Renata, tu pasakyk. Aš galvoju apie tavo klausimą šiandien, kai leidosi laiptinė ir galvojau, kad reikia eiti į maksimą, nusipirkti, kad reikia turėti kaukę ant veido, kad nenubaustų. Skaičiau, kad baudžia. Aš pagalvojau, kad pasilgau išvykimų kitur, kur negyvenu, kad pasilgau erdvių galerijų, Klaipėdos kultūros ir komunikacijos centro, bet galiausiai man išsigrynino tokia mintis, kad aš pasilgau kitų žmonių patvirtinimo, kad egzistuoju. Aš pasilgau kitų žmonių patvirtinimo, kad egzistuoju. Nežinau, kas tai, kuris nors, kas dabar gali. Rūta, matau. Rūta, ko tu pasilgai? Aš tiesą sakant, taip labai degančiai nepasilgau dar nieko. Man taip gerai namuose.
Tai bandžiau sugalvoti, aišku, jeigu jau dabar būtų laisvė, tai nuvaryčiau ir šiandien ir ten. Pauzė buvo pirma mintis. Šiaip išvažiuoti, kelionės, Vilniaus gal pasilgau, vat irgi kažkur erdvių, tokių tiesiog laisvės. Bet kažkuria prasme man dar taip visai gera. Dar man sėdisi gerai. Tai va. Ačiū. Daibute, tebe matau. Atsiprašau, nebuvau įjungus telefono. Pasiilgau labiausiai galbūt renginių ir tokio tikro šilto gyvo bendravimo, susitikimų. Ir šiandien su dukra vežėm kačiuką pas gydytoją ir reikėjo jį ten palikti valandą laiko, vaikštinėjom miesto gatvėmis, tuščiomis miesto gatvėmis. Ir sako, dukra, kaip būtų gera atsisėsti į jaukę šiltą kavinukę ir išgerti puodelį arbatos ar kavos. Tai va ta tokia galimybė, toks kamerinis pabuvimas kažkokioj erdvėj ir tie susitikimai ir renginiai labiausiai norisi, kad jie sugrįžtų. Tai tiek turbūt. Ačiū. O tu, Dovilė, kas tavo galvoj? Aš beprotiškai jūros pasilgau ir pasivaikščiojimų. Galimybės keisti labai toliau ir vis labai įsilgau. Aš tada, Dovilė, blogai girdžiu. Ar visi gerai girdim? Jonai, ko tu pasilgai, sakyt? O aš ko pasilgau? Aš tai iš tikrųjų labiausiai pasilgau, dabar paskutiniu metu galvoju, kad labai norėčiau nueiti klasikinės muzikos koncertą. Nu va, tiesiog paklausyti kokio nors violončelio festivalio, taip va, saliai, salsakimšoj, tiesiog pabūti. Aišku, pasigendu koncertų, kurių mes čia buvom prisiplanavę ir daryti čiutne kas savaitę po du, po tris koncertus ir dabar nieko. Pasigendu grojimo su Hebra susitikimo ir žinot, ko labiausiai pasigendu, apsikabinimo. Tiesiog tokie ateini, ten susitinki draugą, labas, labas, apsikabini, nu kažkaip, žinote, ranką paduoti dabar, o dabar tai kaip mes čia visi vieni kitų apsikabinti norėtume. O tu sakyt, ar tie apsikabinimai iš tikrųjų, pavyzdžiui, man taip atrodo, kad kaip protesto forma netgi egzistuoja dabar. Tie, kas apsikabina drąsiai viešumoje, jie tarsi parodo savo tokį, nu, kad nebijo rizikuoti, ar aš nežinau, kažkas, aš matau, kad tame yra, aš pati sutinku, pavyzdžiui, vieną žmogų ir mes apsikabiname. Viešai, kur nors turguje, tai yra jaunas žmogus, kuris, nežinau, Ir man tas kažkaip labai gera, tas drąsa gal net savotiška, nes mes tarsi esam dabar visi labai baiminti būti lojalūs visiems, būti lojalūs tiems įstatymams, kurie yra leidžiami ir už kuriuos labai baudžiama. Tai Sondra, o gerai, aš supratau. Aš iš tikrųjų lygiai taip pat eičiau dabar visus apsikabinčiau, ar po to važiuočiau priešingą kelio pusę, arba aš nežinau, ten vaikščiočiau kokis nors lyno, tarp dviejų dangoraižių ištemtų, nors nelaikau lygsvarą. Ir se, man neužtektų tiek drąsos ir kvailumo tokį protestą užsiimti, nes na ne šiaip savo yra visa tai sugalvota ir ne šiaip savo yra tokia banga tų susirgimų. Ir aš galvoju, kad šitoj vietoj, sakykime, to protestas yra na mažiausiai reikalingas kaip protestas. Toksai, nu, nebent esi koks nors ten, aš nežinau, autistas ir ar dar koks nors ten turi psichologinę lygą ir neapsikabinęs, tu supranti, kad ten žmogus tuoj tave nužudys. Na, ta prasme, aš kažkaip taip suprantu. O aš galvoju, kad reikia laikytis to, kaip yra tvarkos, reikia laikytis bent jau šituo, nu, jeigu trečdalis pasaulio karantinuojasi, vis dėlto reikėtų kažkaip pagalvoti apie tai. Jo, tu teisus, tiesiog, žinai,
toks visą laiką vidinis toksai atsiranda balsas, kuris kirbina, kad visi tie draudimai, kaip, kad jie lengvai uždedami, kaip mes ir su tavim kalbėjom, bet labai sunkiai nuimami. Tai bent jau palinkėti, kad šitas apsikabinimo, tai yra draugiškumo, tai yra tu esi man savas, o nesisvetimas. Tai ką reiškia apsikabinimas? Tas tai nėra šiaip apsikabinimas, tai parodymas, kad aš tavęs nebijau. Tai ko daugiausia dabar yra visuomenėje, tai baimės. Tai tiesiog tas judesys apsikabinimo kartais reiškia netgi atpalaiduoji šalia stovinčių žmonės, kad yra nebijančių, supranti. Truputėlį veikia toksai kaip skiepas. Aš nesakau, kad reikia apsikabinėti ar ką, bet nebijoti truputį skiepyti, nes kitaip tada, nu, tai va, gerai, labai ačiū. Tai Dainiau, ko tu pasigendi gali kokiu keliais žodžiais? Nu, aš irgi pasigendu kultūrinių renginių, to betarpiškumo, kur būtų galima susėsti, pabendrauti gyvai, akis į akį, pakalbėti, pasiklausyti. O dar labiausiai tai pasigendu, tai gyvų pamokų su mokiniais, nes va dabar jau trečią savaitę praėjo nuotolinio mokymo ir tas nuotolinis mokymas, nu, visai ne tas dalykas, kaip tas gyvas bendravimas pamokoje. Nu, aš kažkaip jau taip sunkiai bei išgyvenu be pamokų mokykloje. Aišku, tai tikras mokytojas esi pagal pašaukimą, šaunu. O tu dar pasakyk, kur tu dabar karantinuojasi su šeima savo gausia? Kur tu esi? Mes karantinuojamės Klaipėdos rajone, Kalnų Vienose, šalia miškų. Ekologiškas labai karantinas geras. Gerai, tai dabar liko mums Judita su tavim ir tada gal tiesiog, kad jau man nebeįsiterpinėti, tu pasakyk, ko vis tik tu pasilgsti iš savo gyvenimo Peterbore ir papasakok truputėlį apie tai, ką tu ten veiki, nes tavo veikla išties labai įdomi ir norim tavęs paklausyti. Tai labas vakaras visiems ir visų pirma labai noriu padėkoti Sondra už šituos skaitimus, kuriuos tu dabar čia nakties tuos namuose skaitimus, kuriuos tu rengi ir ačiū, kad pakvietei dalyvauti. Iš tikrųjų yra labai gera būti kartu su visais šituose skaitimuose. Na, tas pirmas klausimas, ko pasilgstu, tai aš labai iš tikrųjų pasilgstu kelionių po pilis, prie Šiaurės jūros, nes mes labai dažnai keliaujam ir tai yra labai įkvepiantis dalykas. Na, taip pat pasilgstu, kaip ir visi meno žmonės, kultūrinių renginių, ypatingai poetinių skaitimų, parodų, ir kadangi dirbu ir muziejuje, tai veiklos muziejuje labai pasilgstu. Na, iš tiesų šitie dalykai, kurie sujungia žmonės, tai jie dabar yra persikėlę į virtualią erdvę ir be abejo tai yra visiškai skirtingas bendravimo būdas ir skirtingi potyriai šitai bendraujant yra, negu tas fizinis susitikimas su žmonėm, kaip jau minėjo visi, ar ne, kai tu gali pajusti kito buvimo šalia ir tiesiog jausti kitą žmogų šalia. Tai tiek būtų apie pasilgimą. Na, o apie veiklas čia gal galėčiau pasakyti tiek, kad iš tikrųjų džiaugiuosi, kad esu čia, kad dirbu tą darbą, kurį myliu. Ir iš tikrųjų tai yra mano specialybės darbas, kaip jau minėjai, aš baigiau Klaipėdoje lietuvių filologiją ir etnologiją. Ir iš tikrųjų atvažiavusi čia aš galvojau, ką aš čia su šita specialybė galėsiu nuveikti, bet pasirodo, čia su šita specialybė aš tikrai radau savo nišą. Na, tai bendradarbiauju su Peterboro meno galerija Metal Art Gallery. Jie daro labai įdomius projektus, socialiai angažuotus projektus ir jų pagrindinė idėja yra įtraukti kuo daugiau kūrybinių miestelėnų į veiklą.
galerijos, todėl turime labai daug įvairiausių projektų skirtų tiesiog kūrybiškiems žmonėms. Na ir be abejo, daug projektų yra skirtų vaikams, mokykloms, jaunimui. Na, į šitą galeriją atvažiuoja viso pasaulio menininkai, ne tik tai Anglijos, ne tik tai Peterboro, bet jie atvažiuoja čia kaip rezidentai, mes esam turėję ir lietuvių menininkų čia. Na ir tie projektai, kuriuose dirbame, jie yra kuruojami dažniausiai Anglijos meno tarybos. Profesionalūs aktoriai, profesionalūs menininkai tuos projektus jie atlieka, juos rašo ir jie būna pagrindiniai šitų projektų iniciatoriai, na, o visi kiti prisijungia. Ir mes turime per 130 skirtingų etninių bendruomenių Peterboro mieste. Ir mano darbas yra įtraukti kuo daugiau tų etninių bendruomenių kūrybiškų žmonių arba profesionalių menininkų į galerijos veiklą. Taip pat dirbu ir užpraeitais metais aš dirbau Peterboro muziejuje. Mes darėme didžiulį projektą. Tai yra migrantų paveldo projektas. Na, o šiemet dirbu šalia Peterboro, yra kitas miestas, Wisbech and Fenland Museum, tai dabar dirbu tenai. Taip pat yra kultūrų sklaidos projektas. Na, tai tokios veiklos. Na, o kadangi pati rašau poeziją, tai įsijungiau į vietinių poetų veiklą ir žodžiu, čia mes turime labai daug įvairiausių poetų grupių. Mūsų mieste poetai labai aktyvus yra ir mes turim tiek skirtingų amžiaus grupių, tiek skirtingų krypčių įvairiausių literatūrinių poetinių tų grupių. Na, dalyvauju taip pat kartą per mėnesį mes darome vadinamosius tuos slemus, tai dalyvauju ir tuose skaitimuose, dalyvauju ir įvairiausiose kituose poetiniuose renginiuose. Na ir pernai mes miesto poetai susirinkom ir nutarėm, kad mes turim padaryti miesto festivalį poezijos. Na ir buvo organizaciniame komitete šito festivalio, tai vėlgi mano darbas buvo įtraukti kuo daugiau etninių kultūrų bendruomenių poetų į šitą festivalį. Na, festivalis iš tikrųjų buvo puikus. Mes jį darom rudenį. Tai viena dalis festivalio buvo skirta suaugusiųjų poezijai, antra dalis vaikų ir jaunimo poezijai. Tai tiek galbūt apie save. Dar norėčiau paminėti, kad dirbdama muziejuje dalyvavau taip pat miesto paveldo dienose ir mes 18 metais turėjome Peterborough miesto 900 metų jubiliejų ir tą progą mes organizavome migrantų vėlgi paveldo sklaidą miesto paveldų dienose. Tai buvo labai sėkmingas projektas, labai, labai daug įdomių įvairių etninių bendruomenių žmonių dalyvavo su savo kultūrų sklaidos objektais. Tai gal tiek. Tai gal dabar aš siūlau pasižiūrėti tą filmuką, ar dar nežiūrėjome jo. Tai dabar galim pasižiūrėti labai trumpas tenais iki minutės, man atrodo, filmukas. Ten matysite ir Juditą dalyvaujant lemo skaitimuose. Ir truputėlį Judita, paskui, kai pasižiūrėsim, gal tu galėtum tiesiog papasakoti, kokia atmosfera, kaip visas tas lemas vyksta, kiek laisvai, kaip įsitraukia publika, ar gali nušvilpti, reaguoti. Nu, ta prasme, gali truputėlį taip niuansuoti tą atmosferą sleminę Peterbore. Gerai? Gerai.
Taip, sugrįžome, dabar mes esame čia, erdvėlaikyje. Tai Judita, truputėlį, keliais tiesiog sakiniais paštrichuok tą slemo atmosferą, kad mes galėtume pajusti tą kvapą, tą prakaito kvapą, tą žodžio kvapą. Na, iš tiesų mes darome ne vienus slemus. Slemų mes turime keletą jų kaip ir grupių. Žodžiu, jie gali būti arba individualūs, kaip dabar šitame filmuke mes matėme individualius slemus, kurie vyksta kiekvieno mėnesio paskutinį penktadienį. Mes turime veganų tokį restoraną miesto centre, Pauline at Fergie, ir tame restorane, žodžiu, suvažiuoja čia ne tik iš Peterborough, čia iš visos Anglijos atvažiuoja poetai. Žodžiu, na ir būna individualūs tie slemai. Mes turim teisėjų komandas, man taip pat teko vieną kartą teisėjauti. Žodžiu, na, o slemus veda mūsų šitų slemų ir iniciatorius Gary Huskisson. Tai jo specialybė yra storyteller. Tai, žodžiu, jis puikiausiai moka pasakoti istorijas, jis labai artistiškas, moka įtraukti žmonės į visą tą veiklą, labai, bet jis kviečiasi ir kitus profesionalius vedėjus iš kitų miestų Anglijos. Taip pat kviečiamės, kaip matėte, ir muzikantai dalyvauja, ir dainininkai dalyvauja, ir mes turime dailininkus karikatūristus, kurie piešia tuo metu, viskas vyksta tuo metu, improvizacija vyksta, žodžiu, ir viskas vyksta tuo metu. Taip pat mes turime kitoje kavinėje Stoneworks, taip pat miesto centre esančioje kavinėje mes turime komandinius slemus. Tai komandiniai slemai, kai vyksta, mes juos turime teminius. Jeigu individualiuose slemuose, tai nėra tų temų, kas kokius nori savo tekstus tokius ir skaito, ir kaip nori juos skaito, tai kai yra komandiniai, tai jau yra teminiai, ir jie taip pat vyksta kartą į mėnesį. Tai kai vyksta slemai, yra komandų kapitonas, jis dažniausiai būna vyresnės kartos poetų atstovas, na, o komandos kiti nariai dažniausiai jie būna jaunimas. Tai vėlgi tokia kaip ir mentorystė vyksta, ir žodžiu, jie turi tam tikrą temą, išrinktą žiūrovų iš praeito slemo, žiūrovai pas mus renka temas, jie nubalsuoja, kokia tema bus kiti slemai daromi, ir vėlgi tas komandų prisistatymas turi būti labai kūrybiškas, labai išradingas tam, kad žiūrovai juos balsuotų ir kad jie laimėtų, jie turi iš tiesų labai pasistengti. Tai jie vėlgi įjungia, na, ir naudojasi viso įvairiausio meniniam priemonėm ir išraiškom, vėlgi ir ten būna ir įjungia ir dainavimą, įjungia ir aktorinį meną, žodžiu, muzikavimą, ką tik tai gali įjungti. Žodžiu, ir sujungia tuos skaitimus. Tie skaitimai tokie gaunasi labai artistiški. Tai būtų pagrindiniai slemų dalykai. Na, o šiaip poetai vėlgi yra, tarkim, vyresnių poetų grupės, Poets United vadinasi, tai jie daro skaitimus tokio daugiau klasikinio pobūdžio, ir jie dažniausiai daro tos skaitimus bažnyčiose, nes čia bažnyčių erdvės jos vėlgi yra labai pritaikytos ir kultūros renginiams. Tai vėlgi vyksta tie skaitimai labai įvairiose erdvėse. O tu sakyk, paskutinis mano klausimas, nes jau vis tiek norim pereiti į tą skaitimo teritoriją. Ar galima sakyti, kad kiekvienas tas, kas organizuoja slemo konkursą, varžytuvę, slemo skaitimus, kad jisai yra diktatorius tų taisyklių? Ar galima sakyti, kad vienas sugalvoja taisyklės ir maždaug visi turi laikytis? Ar kiekvienas slemo organizatorius gali kurti savo taisyklės ir yra laisvas šitoje vietoje?
Tai čia mes tada kalbėsim apie tuos individualius slemus. Tai kai vyksta pas mus šitie individualius slemai, mes net nejaučiame, kad yra kažkokios taisyklės, nes niekas nekalba apie jokias taisyklės. Mes tiesiog susirenkam, ateini, yra staliukai, tu sėdėsi už staliuko, tu kalbėsi, bendrauji su draugais ir išeina garis, jis pristato dalyvaujančius, tada yra pagrojama, padainuojama, žodžiu, ta atmosfera po truputį ką kaitinama, garis pats pirmasis paskaito ir toliau tiesiog kviečia skaityti, lipti į sceną, skaityti savo kūrinius ir tu ateini, tu skaitai, ką tu nori, kaip tu nori skaitai. Yra tik tai daugmaž limituotas laikas, kad visi galėtų sutilpti į tą laiką, kiek ten tie 2-3 valandas pas mus, kartais ir 4 valandas tie slemai vyksta, įvairiai vyksta, žodžiu. Ir... Ar laimėtojas? Taip, ir laimėtojai yra laimėtojai, na ir yra, kaip ir sakiau, yra komisija. Tai yra komisija ir komisija pas mus sprendžia, kas yra nugalėtojai. Bet kažkaip, kad kažkoks būtų diktatoriškumas, tai niekada mes to nejaučiame. Ir tai būna labai nuostabus laiko praleidimas, labai puikus bendravimas su kolegomis ir ypatingai, jeigu atvažiuoja naujų iš kitų miestų žmonių, tai būna nuostabus laiko praleidimas kartu ir kartu klausimasis vienas kito. Ir anglai iš tikrųjų jie yra, na, jie skaito visiškai kitaip negu lietuviai ir jie poeziją priima visiškai kitaip negu lietuviai. Jie, visų pirma, jie turi tą labai gerą tokį humoro jausmą ir pas juos viskas su tuo humoru vyksta. Ir iš tikrųjų tu, be abejo, ir tos rimtos temos irgi, bet yra tekstai ir tomis rimtomis temomis, bet vėlgi jie pateikiami labai dažnai taip kūrybingai ir išradingai ir vėlgi su tom humoro tokiom gaidelėm. Na, anglai visuomet stengiasi labai pozityvų, kokia be būtų aktuali ta tema ar skaudi, bet jie stengiasi išlaikyti tą visą laiką pozityvų požiūrį į viską, kas vyksta. Ačiū, Judita. Tai labai, jeigu dar tokius kažkokių minčių, tai gal pabaigoje dar pasakysi, o dabar mes tiesiog kviečiame visus pasinerti jau į mūsų čia susirinkusių jau kūrybą, į muziką, žodį, klausykimės, mėgaukimės, gerkime arbatą. Dovilė, prašau. Aš tos anglo rūpą parčio natą. Mūsų laužo daržo lapais matą. Apie kaimo mes viskas buvo. Thank you.
Aplodismentai Dovilei. Labas vakaras. Esu Daiva Molytė Lukauskienė. Smagu čia su jumis susitikti ir susipažinti, sutikti, matyti ir pažįstamus veidus, ir naujus veidus. Paskaitysiu keletą eilėraščių. Vakare tyla drumšė svirpliai. Iš dienos atradimų dėlioju savo laiką. Smėlėti takai į marės, per vėstantį dangų debesį atspindys rausvas saulės miražas ir pušys. Paprastai, realistiškai šviečia viršūnė. Aš tavęs nemačiau. Tik tos 20 metų ieškojau. Atrasta, netrasta, tarp dangaus bučinių iškedenta. Ir už viską ši žemė sumoka krauju. Mėnesienai žėruojant į veidą susminga, žuvėdrų ir varnų balsai. Tolumoj pranašauja ne audrą, o ugnį ir vietą. Ir alsuojantį karštį. Aldona. Mačiau ją Nidos bažnyčioje per pamaldas. Tupinėjo degiodama žvakeles prie altoriaus, užpirko mišes, už neseniai mirusį brolį, mostelėjau ranką. Ji nematė nieko, tik meldėsi alsuodama Dievui ir kunigui į veidą, į širdį, už save ir kitus, prašydama palaimos ir atleidimo šioje žemėje. Nei viena ašara nenuriedėjo per skruostą. Neišgirdau atodusio, gal labai stipri moteris, sukuždėjau. Mano erdvė – miniatiūrinė freska. Ant sienos, virtuvėje ir valgomajame kambaryje, kai užkaičiu virdulį ir švilpiantys garai užspaudžia ausų būgnelius, saugodami nuo pašalinių garsų ir žodžių, kavos malūnėlis pripildo duetą, virstantį tercetu, peraugančių į kamerinį orkestrą, būtyje ir buvime. Skambant virdulinėms simfonijoms, girdžiu žodžius, įrodančius, kad vaiko ji nepagimdė pati, jei buvo atliktas Cezario pjūvis, tarsi grožio randas ant kraujuojančio kūno išaukštinantis tas, kurios gimdė pačios. Tarsi kitaip būtų išnešiojusi kūdikį augusi joje, atleiskite stiklinėje kolboje, eksperimentinėme mėgintuvėlyje, sumaišomos spalvos ir dažai. Kiekvieną akimirką kitokį atspalvį, jausinės būsenos, ryto dienos ir vakaro šviesoje, kai žaidžia šešėliais smulkiomis ironiškomis šypsenomis, moliniuose jų veiduose apgaubtose skaromis, bulvinių maišų tobulomis iškarpomis, slepiančiomis tai, ko negalima rodyti ir pamatyti. Mano erdvė – miniatiūrinė freska. Siubuojantis vėjyje peizažas su miesto fragmentais. Birželio rytais susitinkam rasotoj žoliai, aidant laiko garsams, iš praėjusio šimtmečio atmenos žemės, iš praėjusio. Pirkioj mediniai po langais ir bijūnai ir rūtos, moteris gimdė 7 vaikus ir augino, sakysit skurde, išmylėtoj pilnatvėj. Susėdė prie stalo senoliai, tėvai ir vaikaičiai, peilis į kepalą duonos, atriekdamas meilę smingą. Klegesys, šurmulys, karvės paršt ir vištos nepaveikslė šalia. Vaikštinėja po sodą dėdukas su angelų sargu, gėda tyliai šventieji. Paukštis baltas, sparnu, obelį, antaniniai, pamoja. Esu šiame veiksme ir būtyje ištirpęs laikas yra be veido šypsenos, tik popierinėje dėžutėje,
Aukštai reklaminiam nublukusiam plakate šiukšlės sukauptos nepritekliaus gadyniai, tik tai pakuotė bevertės, beverti. Esu tokia ryški, tarytum būčiau sugalvota, šio miesto prieglaudos kamputyje prie lango, o už jo vežimai traukia merklių ir gatvių dulkės, moterų ilgi sijonai, akmeninis grindinys, tramvajų bėgiai, geležinkelis, išnykę, dvi stotys, smuklės, krautuvė, kalėjimas, pirmi žiedai, narcizai, tulpės, navijos, vandens pasemsiu iš nesamo fontano. Ši prieglauda, priglaudusi, supavusi, lingavusi, sugriuvusi. Birželio rytais susitinkam, rasotoj žoliai, aidint laikui. Tai tokie eilėrašiai iš 2018 metų. Ačiū. Pratęsiu aš. Renata Karvelis. Skaitysiu karantininiu laikotarpiu parašytą eilėraštį. O jeigu nieko nenutiks, praeis pro šalį sėkmingas horoskopas, tuo tarpu, kai aš miegosiu, kai prausios, gal sėdėsiu tualete, per tarpą rūšies auka, kaip pasakyt, antroji lytis, Simone de Beauvoir. Ne vyras, ne sutuoktinis, nes partneris, nutipo kaip versle, kur 50-50. Ar ten, kur tu esi, karantina švelnus, paklausiu. Nes pavyzdžiui, Prancūzijoje, kad išeitų iš trobos, jiems raštų reikia. O Italijoje nespėja kremuoti po nakties 13 penktadienio pilnaties. Sapnuoju, kad galima tik vieną žodį pasakyti. Todėl taupau, taupau ir visą rytą tyliu. Nepamenu, kada tiek melavau. Tiksliau, akių veidrodžiuose sakė neteisybė. Platino feikinės reklamas, video konkursėlius dalinosi, bendrino postino ant sienos. Kad išgyventum, tau krūtų nereikia. Galėtų jas bet kada nupjauti, žinojai. Vis tiek toliau kvėpuočiau kiekvieną rytą. Tyliai pagalvoju. Graži dėl to, kad noriu, ar kad reikia. Vėl laimi jaunesni. Pavydas, menka savivertė, tinginystė, norėjimas trijų pasaulių vienu metu. 92, 91, 94. Atsiprašome, šįmet jūs nepatekote. Ką pasakytų Sabaliauskaitė apie moteris, apie rašytojus iš kaimo, juk nustatyta, kad būtum LRS turi būti pirma, gimęs kaime, antra, tėvas standartinis sovietas. Poetė bastos po gavelio kiemus, net pažindama gimtinės. Tūkstantmetės sienos grindiny, kolonkės su lenkišku popsu skleidžias profortke, kai džiūsta pedantiškai pasvertos kojinės, o tolimam kampe užkrauta knygų. Turėtų būti romantiška. O jeigu ne, tai bent bohemiška. Vyras ir moteris susitinka šventei, nevergystei, nepavergimui. 50-50. Paskutinis ž vis tiek būtų myliu. Ir antras, netyčias tapęs eilėraščiu. Jei būčiau moteris, tai būčiau vyras. Toks kaip mano, pyp, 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 daug šnekantis, išradėjas, ekstravagantiškas, nepaprastų dalykų mėgėjas, gyvenime pašventęs tik vienam tikslui. Įsimylėjęs iki beprotybės tik vieną moterį.
pip, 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 šaukčiau po langų, net ir 50, mamukau, aš tave myliu. Čia toks meilės kodas. Meščiau pro langą, jei buroko lapus išrautus, besliūkinant į josios namus, kol uošvis dar nepabudo. Mane mėgtų gausybė žmonių, už draugiškumą ir žodžio laikymasi. Manęs nemėgtų gausybė žmonių, kuriems pritrūksta ryšto, kurie vidutiniškai siekia tikslo. Turėčiau pip, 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 pip santykius su savimi. Galvočiau, kad esu pip tobulas. Mėgčiau pinigus ir ateities galimybės. Daug kaupčiau, nieko neišmeščiau. Negyvenčiau šią dieną, gyvenčiau dešimtmečiais į priekį. Kaupčiau darbus, diplomus, metalą, žemę, sagas iš rūbų, kuriuos išmestų žmona. Nepirkčiau dešros, valgyčiau savo paties padarytą tušonkę. Pip, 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 vienas, nes kompanija brangiai kaštuoja ir ta pati iš prieglaudos rūmų. Mylėčiau kartais pip, pip, žmoną. Pip, pip, auginčiau vaikus, nes jie patys užauga. Pakanka tik pinigų, o kas blogai? Juk žmonės lageriuose nesikarė, depresijom nesirgo. Tai kodėl tokiam pertekliuje turėtumėte ieškoti problemų? Dėkoju. Labas vakaras. Novelė numeris 10. Pepiu. Tas jausmas, kai užkiši pirštus, labiau netgi nagų kampučius tarp naujo kompiuterio nugarėlių viršutinės ir apatinės, atlenki ekraną ir pamatai užsižiebinti gamintojo logotipą, jam buvo nepažįstamas. Vladikas gyvenime nebuvo turėjęs nešiojamo kompiuterio. Tiesa, 1995 metais turėjo vektor stacionarų, monitoriaus kupra tada buvo didelė, o ekranas mažiukas. Dabar jo vektor atrodė apgailėtinai. Visai kas kita – pepil. Vladikas vieną dieną tiesiog pajuto, kad nori rašyti knygą. Tai nebuvo tik noras, labiau poreikis iškloti viską popieriaus lapuose. Poreikis buvo toks stiprus, kad parduoti automobilį ir visą gyvenimą kauptą monetų kolekciją ebėjuje buvo mažiausia, ką jis galėjo padaryti. Kompiuterio salone, paduodami baltai sterilę kompiuterio pepil pakuotę į rankas, pardavėjai palydėjo jį slapto pavydo ir žuojautos žvilgsniais. Kvailys. Maigydamas ekrane sutikimo ir patvirtinimo mygtukus, Vladikas jautė, kad atėjo ta akimirka. Atsiveria kosminės kūrybos pirmgraužos ir tie kiti dalykai. Būtent tą akimirką į duris pabeldė. Vladikas būtų ignoravęs durų skambutį, nes tai galėjo būti arba mamytė, arba Tatjana. Tatjana buvo 4 metais vyresnė išsiskyrusi kaimynė, augino paauglę dukrą ir retai išeidavo iš namų. Vladikas buvo vienintelė jos kandidatūra. Tačiau tai nebuvo dvigubas skimčiojimas, pagal kurį atpažindavo įkyrę kaimynę, ir nebuvo pratisas mamytės vimbimas. Beldė. Tojau, tojau, žmogus net savo namuose negalim neskubėti. Lūktelk, nu nereikia čia trankyti, niekas nedega. Atidaręs duris, Vladikas atšlyjo atatupstas. Tarp duryje stovėjo vyras baltų kostiumų ir baltų portfelių rankose. Kodėl nesutinkate? Sududeno baritonu. Ką? Trečiame žingsnėje jūsų klausė, ar sutinkate, kad kompiuterio naudojimosi laikotarpiu kompanija Pepil jums tiektų internetą, televiziją ir kasdien šilto maisto? Nemokamai. Tai kodėl nesutinkate? Baltažmogis kyštelėjo galvą pro dermantinu apmuštas duris, apžvelgdamas sienas ir prieangio sekciją.
Vladiko Lizdelis rėkte rėkia, kad čia trūksta ne tik nemokamo spartaus interneto bei neriboto maisto. Ką žinau, tai kad ten kažkas buvo kalbama apie donorystę, daug smulkaus teksto, metiano. Buvo gėda prisipažinti šiam formaliam ponui, kad niekada neskaito sąlygų maigo mygtukus automatiškai. O iš viskas nors skaito, atsitokėjęs nusprendė perimti iniciatyvą į savo rankas. Jis juk buvo savo namuose, kaip nekaip. Taip, Vladislavai Rūkšnelį, skaito visi. Lyg robotas papriekaištavo svečias. Šis priekaištas buvo jo kruopščiai parengtos įžanginės kalbos startinis šūvis. Kasdien PayPal produkcijos nuperkama iki 200 tūkstančių įrenginių ir visi, kartoju, visi skaito smulkių šriftų parašytą trečiąjį žingsnį. Klausite, kodėl? Todėl, kad trečiasis žingsnis kalba apie jūsų išlaisvinimą. Apie tai, kodėl jūs apskritai įsigijote mūsų kompiuterį, vardant svajonės esate pasiryžę parduoti automobilį, monetas, gal net ir būtą. Jūs pasirenkate vienatvę, o ne prabangą, pasirenkate aukotis dėl to, kad jūsų darbai šviestų ateities vaikams lik kelrodė. Kaip jūs sužinojat mano vardą? Vladikas nutraukė apstulbęs. Kaip radote mano būtą? Iš kur žinote, ką aš pardaviau? Kaip jūs čia atsidūrėte iš kart, vos tik įjungiau tą jūsų kompiuterį? Jūsų kompiuteris yra sujungtas su automatinė vietos nustatymo sistema. Vardas buvo įrašytas jūsų čekyje, o jūsų kreditingumo istorija parašyta, kad negalite pirkti, bet vis tiek perkate. Tai koks jūsų reikalas? Dingit nuo mano durų. Vladislavai, jūs nusteptumėte, kaip dažnai girdžiu šiuos žodžius? Vladikui bebandant užtrenkti duris, balta žmogis kyštelėjo portfelį į tarpdurį. Portfelis buvo patyręs ne vieną tokią traumą, nutrintose vietose padažytas ir tiesintas. Pro likusi durų plyšį svečias šnapždėjo jau kaip koks nuodėmklausys. Trečias punktas labai, labai svarbus ir nustepsite, koks naudingas jums. Vladikas susimastęs laikė įsirėmęs duris. Jis pagaliau ėmė suprasti, kad tas technikos stebuklas, kurį jis nusipirko rašyti knygai, buvo neveltui apipintas sąmokslo teorijomis. Pagaliau plačiai atvėrė duris ir mostu pakvietė vidun nekviestą svečią. Žiūrėkite. Susėdę vienintelėme kambaryje ant vienintelės sofos jiedu kalbėjosi lyg geriausi draugai. Valandą gal daugiau kompanijos atstovas trumpai išdėstė trečiojo taisyklių punkto esmė. PayPal produkcija negali būti perparduodama ar dovanojama. Pirkėjas tampa amžinu jo savininku. PayPal produkcijos savininkui nuo įsigijimo dienos yra tiekiamas nemokamas internetas ir maistas. Mainais kompanija prašo paukoti organus po mirties ir kiekvieną mėnesį šiek tiek kraujo plazmos ir organų sunkiai sergantiems. Mažytė auka už svajonės išsipildymą. Besiklausant Vladiko širdį, užlėjo bendrystės jausmas. Altruizmo dvasia ir amžinos tiesos siekis. Jis įjungia PayPal kompiuterį ir suradė sąlygų ir taisyklių punktą numeris 3, paspaudė varnelę. Tuomet lyg suokalbininkai jie du išsprūdo į koridorių, kuris Vladikui pasirodė jau kupinas prasmės ir poezijos, kai Asbras tiltas ir Valhala. Jie nuėjo į daugiabučio kieme stovinti autobusiuką nepermatomais langais su milžiniškų užrašų PayPal. Atsisėdėsi donoro kėdę, Vladikas patiklių žvilgsnių sekė netrepančius kompanijos atstovo pirštus, bedančius adatą jam veną. Ateities vaikų labų jis nirtingai maikė guminę kempinę, kraujo maišelis nenumaldomai didėjo. Kažin kiek nuleis, reiks paklausti, šmėkstelėjo mintis galvoje. Akis apsunko, Vladikas pradėjo grimsti į snaudulį, kempinė maigysi ranka atsipalaidavo ir to išleptelėjo ant žemės. Prieš prarasdamą sąmonę jis pasuko galvą į šaldytuvą stiklinėmis durimis. Ant lentynėlės gulėjo maišelis su akimi. Tatjana X perskaitė ir atsijungė. Pabudo Vladikas savo lovoje. Plyštančią galvą ir metalo prieskonių burnoje. Svečio nebebuvo. Ant stalo stovėjo PayPal kompiuteris, pakelis pomidorų sulčių ir spausdintas raštelis.
gerkite daug skysčių, visada jūsų pėdų. Likusią dienos dalį Vladikas praleido lovoje gaivaliodamasis. Nežinia, kiek kraujo buvo paukota baltajame autobusėlyje. Svaiguliui praėjus, Vladikas paspaudė įjungimo mygtuką ir žibantiems operacinės sistemos paleidimo vaizdams užgesus įjungė teksto redagavimo programą. Kursorius pirmoje eilutėje priekaištingai pulsavo vieno karto per sekundę ritmu. Paryčiui pradedančio rašytojo rankos nuslydo, taip ir nepalietusios klavišų. Visos istorijos jau seniai parašytos. Ačiū. Taip pesimistiškai baigi, Jonai, klausyk. Koks gyvenimas tokios ir istorijos? Jokauju. Ne, čia truputėlį atitraukimas nuo minčių, nuo tų dalykų, apie kuriuos mes visiškai kalbam. Ir beje, noriu pasakyti, kad, na, tikriausiai tas sąskambis Apple, People, tai jis neatsitiktinai, nes šitas dalykas parašytas štai šituo vat kompiuteriu, kuris yra, na, žodžiu. Tai vat, apie tai, kaip reikia skaityti sąlygas ir pagalvoti, ar mums apskritai reikia daiktų, kuriuos mes galvojam, kad mums reikia. Ir dar žinant, Jonai, kad tu esi kompiuteristas šiaip jau. Čia iš tavo toks biografinės sąsajos. Na, toks pepel istorija. Jo, gerai. Aš paskaitysiu keletą eilėraščių iš savo knygos Tarsi šoktų tylus ilgesys. Tai čia yra mano 10 metų išeivijoje, galima sakyti, tą kūrybą. Ir čia sudėti tie eilėraščiai, kurie kaip apmąstymai, apibendrinimai mano gyvenimo išeivijoje. Prokalbė. Pramotė tavo kalbėjo lietaus ir žolynų kalba. Žalčiai ir paukščiai klausydavo jos tylos, nes reikėjo kartu nokinti gyvybės medžio obolius, reikėjo aukoti juos Odinui, pirmapradžiui, praamžiui, viešpačiui šito pasaulio, kad būtų skalsa ir vaisinimas, kad žuvys suplauktų pro gyvybės vartus ir išnerštų saulės tekėjimą ženklą tavo pramotei, kad jau laikas sėti rugius ir užrituot užkalbėjimais. Čiūta, čiūtela, čiūtyta, čiūta, čiūtela, čiūtyta, laikas, gerveliai, už jūrų, marelių, į aukštasis, dausų želės. Tiesa, iliustruota gyvenimo kreivėmis, iškrinka į nebūties beprasmybės, iš kurių vėliau vis tiek kažkaip susidėlioja viltis. Sunkus yra laikas tiesą patirti, aštriausiomis braukiant šūkėmis per prarasto laiko linijas, per iliuzijų švelnų aksomą, per savęs praradimų vartus. Žalčių užkalbėjimas. Ta tyla, kuri šaukia sugrįžti, ištrupėjusio laiko sekundėm, tarsi aidas dienos vakarykštės, nuo kurio jau vis tiek nepabunda. Nes jau perėštas šauksmas ir širdys lik šaknų, lik žalčio tylėjimo. Egluže žalias kare pavirsti ir sapnuoti žalčių užkalbėjimus. Laikas kalba paukščių čiulbėjimais, saulėtekiais ir saulėlydžiais, žydėjimais, lietumis ir vėjais, vaisių nokinimu ir krentančių lapų šokiu, sniego pūgom ir ledo skaidrių tylėjimu. Kalba laikas, gimimo ir atradimų nuostabom, prisiminimų virtinim ir lūkesčių į nežinę projekcijom, išsipildimų ir praradimų gausa, netekčių užmarštimi ir kalbėjimą apie tai, kaip yra,
kaip buvo, kaip bus, laikas kalba, laikinumą užkoduodamas amžinybę. Tave gaubė mėnuo, aura vilties ir ramybės, sidabro purslais palaimintas sodas tavo tylos. Tavo paukštis jau miega, sapnuoja lopšinę, tavo pilnatis eglę pažadina, pabudusi eglė tau pasaką seka apie būsimą niekados. Tau uždalėtus sidabrinis apie angelo perspėtą tiesą, drugelio sparnai ištrupėjo, švytėjimo apsigobk. Žinau, kad esi ir nori, jog būčiau. Žodžiu iš tavo lūpų ir tavo širdies šviesa, Dievo lietum virš upių, perkeičiančia tiesa. Nenumaldomai tirpstantis laikas kasdienybės sekundėse senka, ir viltis, ir vienatvė įsikibusios laikos plunksnos angelo, dieviškos rankos. Ačiū. Labas vakaras. Dabar aš paskaitysiu savo eilių, jas rašytos pastaruoju metu. Kadangi kažkaip atrodė, kad čia apie slemą bus daug kalbos, tai atsiverčiau vieną tokį karantino balalaiką. Karantinas nemergina pasileidusiais plaukais, žuvis, kulka, jų devynios. Tų, kurios gyventi išleis. Tik viena ta pavojinga, dešimta, nudus paskleis. Karantinė, trauk devynios, saugok Dievę, neprileis. Nu, tai čia toks nerimtas. O kadangi kažkaip liktai saugiausia aplinka, kur galima ištrūkti iš namų, yra jūra, tai tokių jūrinių kažkokių eilėrašių pas mane atsirado. Prie jūros. Ten mums atsiveria dangus, ten mėlis nebeturi dugno. Ten jauna saulės skerspjūvė ir mus, ten plauna nebūties šešėlis. Toj tuščio jūroj, tam beribiam vandenį, tik vienas žigulys, tik vienas saulės bliksnis plauko. Ir tu jame plaukai ar pleveni, ar vos kabi ant paskutinio plauko. Apie gulbę. Nes jūroje gulbės rodosi netinka, nes jis jau plaukia, žino kur, ir nieko rodosi jai nestinga. Ramybė žydė, mūsų žodžiai tinga, o jūra bus. Ir dienos bus, jei tiek neatsiduosime, nerūpestingos. Tavo graži nuotrauka sako, ir šiaip tu tokia faina. Ir dar gal nori kartu prie jūros šiandien? Nenoriu kartu, nes kartu man kartu ir nefaina man grįžti, panirusi medžių taku. Į aukštį, pagavusi paukštį, dangun pamėtėtą, skylėtą, kepurė, prakiurusi žiūri, vaga, išarta, išakėta, apsėta, pabiro karoliai, išslydo jau toliai, akim apsipylė žvaigždėtom, nurimusi turi smėlėtą pajūrį ir klumpančią kelią naujos planetos. Visko buvo per daug. Ta diena buvo vėjuota. Negalėjau minčių sukaupti. Nenorėjau stūgauti ir šaukti su vėju, o jis dangum bandė traukti savo krovinį sunkų kuprotą debesų. O tie sniegų lietum pavasarį barė ir beldė į langus, plakė žiedus ir biro kartu
ant pakrypusios žemės veido, ant nustebusių vaiko akių, o tos žvelgia Dievui dangų. Klausimai, kurių neturiu, atsakymais, kuriais netikiu, brango. Ir porą apie meilę paskaitysiu vis tiek. Aš jau vieną kartą ją mačiau, aš jau vieną sykį ją žiūrėjau. Kaktoje žvaigždė, mėnuo aukščiau, saulė lūpose, laukuose vėjas. Aš jau vieną kartą su ją įdėjau, bėgau pakelę ir per balas traksėjau, ranką jos savo jau vieną sykį laikiau. Lūpomis prie kaklo priklūdau ir atsitraukiau, jį nepastebėjau. Priėmimas. Tinki, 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 atitinki ir patinki visom savo ląstelėm, kertėm, kabliukais, kauguriais, duobėm, plaukeliais, laukais, erdvėm, aukštom, ankštom angom, kur patinki, ten, kur karalius net patekti negali. Tinki, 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 atitinki ir patinki visom spalvom, savo kvapais, ląstelėm, kertėm, kabliukais, kauguriais ir duobėmis, ir tais mažyčiais saulės spindinčiais plaukeliais, laukais, erdvėm, skliaustais ir bangomis, ir net ankštom angom, kaip patenki ten, kur karalius tik patekti gali. Kažin, suteikti ar nesuteikti karaliui galę. Ir paskutinis. Nuovargis. Vos paėmė, sparnai sumirti, velkasi, palikdami šliūžę. Kartais gerai, nes nebesmaugsi. Tegu žinosi, tegu savo gyvena, kaip nori. Ačiū. Aš pagrosiu dainą, kurios dar niekas niekur negrojau. Nu, ten patį tinkamiausią laiką pasirinkau naujom dainom dėl kokybės, bet tikiuosi, kad dar kažką išgirsiu. Thank you.
Davilė, labai norėsim išgirsti gyvai iš tikrųjų. Pirma tavo daina, kurią tu padainuosi, nežinau, pauzėj turbūt, gerai? Pasižadėk. Pasižadu. Gerai, puikiai. Dabar laukiam tavo tekstų. Jo, iš tekstų, iš tikrųjų net pasimečiau, ką sakyt, kad dabar įtilptų tą tematiką, kokią mes čia susikūrėm. Tai turbūt paskaitysiu kažką naujo. Tekstas buvo parašytas, kai dar nebuvo pavasario ir jo dar net nesimatė. Ta vasara atnešė, ruduoti lyg atėmė. Tyliai, kad net nepastebėjau, kaip širdis mane apžėlo. Ta vakaras padavanojo, širdis nebili pasivyjo. Ta raudos nebilios privirti, greitas viską išblaivė. Ir tavęs čia nebus, kol aš lauksiu lietaus. Lyg nuvytus, kol tavęs čia nebus. Ne mano kojų užmigstyti. Kai aš tau pasaką savo gyvenimo sekti. Per miegus tu nieko negirdės. Lešo randadė, teorija ir ateitė. Ir vieną tokį linksmesnį perskaitysiu. Mane įkvėpė mano mama, nes visada, kai ji nori pasidaryti kavos, kavos aparate niekada nebūna vandens. Tai tekstas pavadinimu nebūna vandens. Kai aš anksti ryte atsikeliu, neužmiegu. Nebūna vandens. Nebūna vandens. Nu, nebūna vandens. Nebūna vandens ne bet kokio. Nebūna vandens nuleisto. Nebūna vandens nei nuleidžiamo. Nebūna nei gerkliai. Ir net tualetai nebūna. Tiesiog nebūna vandens. Čia labai, manau, geras įvadas į tavo dainiau dabar temą. Kaip ten su to vandeniu pas tave? Su kokiu vandeniu? Tai aš galvoju šį vakar paskaityti ištrauką iš vakar pasirodžiusio romano Lozoriaus Evangelija. O paskui gal keletą eilėraščių. Tai susiradau tokią ištrauką, kurią ir paskaitysiu. Visa trijulė įėjo į kompozitoriaus Jono Gabrio apartamentus. Jie buvo erdvus suprojektuoti modernaus dizainerio. Prašomi svetainę, pasakė Jono namų šeimininkė Veronika. Tuojau pranešiu šeimininkui apie jūsų vizitą. Gal jums galėčiau pasiūlyti arbatos, kavos, kitų gėrimų? Visi trys paprašė juodos arbatos su citrina ir medumi. Veronika nuėjo pasakyti kompozitoriai, kad jo laukti svečiai jau atvyko ir pradėjo ruošti arbatą jų pageidavimu. Jonui, kaip visada, po pietų išvirė baltos kavos. Svečiai svetainėje susėdo ant sofos prie marmurinio staliuko, kaip tai mėgsta daryti tošmašai po mirtinėme gyvenime prie jūros. Svetainės įdurėje stovėjo baltas fortepijonas Steinway. Netrodė, kad jis bent kiek laiko būtų praleidęs kokioje nors muzikinėje ar koncertinėje įstaigoje. Jis blizgėjo lyg ką tik nupoliruotas, buvo be jokių plika akimi pastebimų įbrėžimų. Ant staliuko vazoje aromatas kleidė šviežios raudonos rožės. Į svetainę įžengė Jonas ir pasisveikino. Sveiki, mėlyjeji, atsiprašau, kad priverčiau jūs laukti. Nieko tokio. Kalba pradėjo Julija, kuri geriausiai pažinojo šeimininką iš jų visų trijų.
Gerbiamas Jonai, gal kuriate kokią naują simfoniją? Gal jūs atitraukime nuo darbo? Paskutinė jūsų simfonija nesame, kad būtume, jau poryt su Lietuvos valstybiniu simfoniniu orkestru atliksime Varšuvoje. Žinau, žinau, visuomet galvoje sukasi įvairiausių kūrybinių idėjų, sakė kompozitorius. Tik ne visas jas pavyksta įgyvendinti. Tų idėjų yra kur kas daugiau, nei įmanoma realizuoti per trumpą žmogaus gyvenimą. Turbūt tos idėjos ir skatina asmens kūrybinę veiklą, įsiterpė Darius. Tik kartais nutinka keistų dalykų su ta kūryba. Gal jums teko ką nors girdėti apie paskutinį Julijos solinį koncertą? Atsargiai paklausė Martynas. Vienausimi girdėjau, kad koncertas truko trumpiau, nei buvo numatyta, subtiliai atsakė Jonas. Julija vėl papasakojo savo koncerto istoriją papriešdama, kad ją tuo metu nutvilkė toks keistas jausmas, jog Petrutienės kūrinį kažkas ištrynė ją iš galvos. Jono veidas atrodė šiek tiek susirūpinęs, kol jis klausėsi Julijos. Gerbiama Julija, jūsų amžiuje dar neturėtų nutikti tokių dalykų. Tai greičiau galėtų atsitikti mano, ne jums, paguodė ją kompozitorius. Beje, ar jums teko girdėti... Jis kreipėsi visus tris, kad tą pačią dieną, kai vyko Julijos solinis koncertas, kaip tik tą dieną atokiame kaime mirė mano numylėta kompozitorė Marija Petrutienė. Kažkokie keisti ir įtartini sutapimai, sumurmėjo savo panosimi Martynas. Mes čia pagalvojame tokį dalyką, pradėjo Darius. Užjaučiame jūs dėl jūsų numylėtos kompozitorius mirties, atraukė į sesuo. Tačiau gal jūs galėtumėte dabar pagerbti Marijos Petrutienės atminimą, atlikdamas jos kūrinį gyvenimo stotelę. Jūs tikrai žinote šią jos kompoziciją. To jau prisėsiu prie fortepijono ir atliksiu, atsakė nusiminęs Jonas, bet dar sugebėjo išspausti šypseną ir nuėjo prie instrumento. Tai vienas mano mėgstamiausių Marijos kūrinių. Gaila, kad jį daugiau nieko panašaus nebesukurs. Jonas Gabrys jau sėdėjo prie fortepijono. Pakėlė klaviatūros dangtį ir pasiruošė skambinti. Laikė pakėlęs rankas virš klavišų 14 sekundžių, bet taip ir nepradėjo groti. Uždengė klaviatūrą ir jo rankos nusviro lyg koks nereikalingas balastas. Kompozitoriaus veidė dingo bet kokia užuomina į kad ir kokią menką šypseną. Vietoj jos užmežavo susirūpinimo šešėlis. Kažkas turbūt negerai su mano atmintimi, juk jau laikas prasidėti sklerozei, pasakė susirūpinusiu balsu Jonas, nors vos prieš kelias minutes atmintimi nesiskundė. Julija, ne aš nebeatsimenu Marijos kūrinio gyvenimo stotelę. Dar 14 sekundžių kompozitoriaus mintis skraidžiojo kažkur palubėmis ar padebesiais ir jis kalbėjo toliau. Jokio jos kūrinio nebepamenu, nors tikrai mokėjau ne vieną, o net kelis. Jono balse jautėsi neviltis. Toks įspūdis, kad jos kūryba tiesiog dingo iš mano atminties. Lik kokia kirvarpa medija būtų pergraužasi nervą ir aš nebepamenu Marijos kūrinių. Trijulė sėdėjo netekusi amo. Niekas negalėjo pratarti ne žodžio, nes tikrai nesitikėjo tokios istorijos posūkio dėl kompozitoriaus Jono Gabrio bei Marijos Petrutienės kūrinių ir jų atlikimo. Juk Jonas tikrai buvo Marijos talento gerbėjas ir mokėjo jos muzikinės kompozicijas groti atmintinai. Tuo tarpu jis atsistojo nuo fortepijono ir nuėjo prie lentynos, kur buvo sudėtos įvairių autorių kūrinių partitūros. Prisiminė, kurioje lentynos vietoje laiko Marijos aplanką. Vadinasi, pagalvojo Jonas, sklerozė jo dar neįveikė. Juk ką tik prieš kelias akimirkas jis guodė Juliją, kad ne jai reikėtų skųsti savo atmintimi, o jam, nors iki šiol jis dar nesisielojo savo smegeninės sutrikimais. Jonas susirado reikiamą partitūrą ir atvertė ją. Atvertė žiūrėjo jos puslapius ir tylėjo, lyg būtų per pigiai žemę pardavęs. Svečiai taip pat nedrumstė įsivyravusios tylos. Kompozitorius vis žiūrėjo partitūron, bet nieko nematė, išskyrus penklinės. Jis pažvelgė į svečius, tada vėl į partitūrą. Pagalvojo, jog dar neapako, jeigu aplinkui mato svečius, fortepijoną, marmurinį staliuką su rožėmis,
Tačiau Marijos Petrutienės partitūroje nematė daugiau nieko išskyrus penklinės. Partitūra buvo tuščia. Tuštutėlė. Jis vertė puslapį po puslapio, tačiau tai jam nesuteikė jokių vilties prošvaišių, nes visur buvo tas pats tuščios penklinės. Tikrai žinau, kad čia buvo Marijos Petrutienės kūrinių partitūros, pasakė Jonas, rodydamas trijuliai tuščius puslapius. Bet jos taip tobulai išblukti negalėjo. Juk partitūros ne iš Jėzaus laikų. Kompozitorius jis vertė ir vertė puslapį po puslapio, rodydamas juos savo svečiams, negalėdamas patikėti tuo, kas akivaizdu. Visi priblokšti apžiūrėjo ir abu tuščius viršelius. Išties, dedasi kažkokie keisti ir nepaaiškinami dalykai, pasakė visiškai suglumęs Martynas. Jonas atvertė kitą puslapį ir ieškojo to, ko partitūroje jau nebuvo. Trijulė, ilgiau nenorėdami būti prislėgtos kompozitoriaus būsenos liudininkais, atsisveikino su juo ir tylomis pasišalino iš svetainės. Apsirengė ir išėjo apmastyti, ką tik matytą įvykį žiemos gaivoje. Nu ir gal dar porą eilėrašių iš irgi šviežios knygos, tik tai vakar pasirodžiusios kryžiaus užraktų. Tai eilėraštis gyvenimo asmenuotė. Jie jos gimė, jūs gimėte, mes gimėme. Jis jį gimė, tu gimėj, aš negimiau. Jie jos gyveno, jūs gyvenote, mes gyvenome. Jis jį gyveno, tu gyvenai, aš negyvenau. Jie jos numirė, jūs numirėt, mes numirėm. Jis jį numirė, tu numirėj, aš nemiriau. Ir dar paskutinis eilėraštis. Slėpynės dangaus karalystėje. Eime slėpynių, pasiūlė mokytojas. Pritarta be žodžių, nunyko kiek, vienas liko. Kas pasislėpė už žalos, kad nekristų šešėlis? Tuki-tuki Petras. Kas apėjo votėmis ir žaizdomis, kad apsimestų raupsuotojų? Tuki-tuki Tomas. Kas įsikorė į pažinimo medį tarp 12 derliaus? Tuki-tuki Jonas. Kas atsidūrė piniginėje tarp šekelių ir drachmų? Tuki-tuki Matas. Kas apsimetė kluoju, lūpančių plieskiančiai sauliai? Tuki-tuki Paulius. Surado visus, net ir tą, kuris slėpėsi adatos skilutėje. Tuki-tuki Judas. Dėkui. Ačiū, Dainiau. Tavo šitus eilėraščius skaičiuotę ir asmenuotę atrodo, kad jau kokias dviejose knygose turėjo būti. Taip juos gražiai skaitai ir įvairiom progom. Kažkaip matyti tavo patys mėgstamiausi šitis eilėraščiai, ar ne? Nes labai jau girdėti iki kraujo. Jau nusibodė visiškai, ar ne? Jau jaučiasi, kad jau. Aš ne tą turiu menį, matai skaičiuoti ir asmenuoti toks dalykas, kad jisai tu jį gali kartoti ir kartoti. Nu, toks kaip pasaka be galo. Ir tu ir man atrodo ir poezijos pavasarį skaitęsis ir nu, tikrai girdėti. Bet labai. Nu, taip, pavasarį ir slemę irgi teko skaityti. Jo, tai aš sakau. Ne, Renata turbūt atsimena dar gal. Tai va, tai labai ačiū, dabar išgirdo platesnė auditorija. Tai iš tikrųjų mūsų laikas jau beveik išseko, tai aš tiesiog gal paskaitysiu, prieš tai noriu pasveikinti, pasakyti, kad Klaipėdos žurnalistai Agnė Bukartaitai jau dabar yra pusė pirmos, tai reiškia vakar buvo jos gimtadienis ir tiesiog noriu pasveikinti iš vakaro, iš nakties namų, iš mūsų erdvėlaikio. Nes tai Agnė Bukartaitė yra žmogus, kuris rašo apie kultūrą, kuris transliuoja kultūrą į Lietuvos publikai ir visą laiką labai, labai taip atvirai ir labai nuoširdžiai visą laiką įsiklauso į tai, kas vyksta ir su didelė meilė tai daro. Tai tokių žmonių nėra daug, tai iš tikrųjų, Agnė, sveikinam tave, jeigu žiūrėsi arba žiūri. Ir noriu išreikšti irgi tokią viešą Agnei tokį, dėl to, kad jos mirė mama būtent nuo koronaviruso, tai iš tikrųjų
tokios netektys, kurios yra šio laikotarpio netektys ir, ir jos irgi savotiškai mus suvienyje. Tai va, tai gerai. Tai aš tiesiog labai trumpus, trumpus tokius senus savo du eilėraščius, kad kažkokį tai tokį irgi prisiliesti prie, įsilieti jūsų kompaniją. Apie tokį miestą, kai, kas lieka, kai išvažiuoja visi poetai iš miesto. Čia gyvena protestantiškas raugas, pasakė mūsų miesto poetas. Apie tuos, kurie kopose tupi ir raugintus akmenis valgo, kai į atlapus kranto pirštai. Iš mūsų miesto išvažiavo poetai. Paliko jį verslininkams, undinėms ir vaiduokliams. Mūsų miestas, sulinkęs po kranų saulę, apsodintas haskių išmatomis, šiandien atrodo labai poetiškas. Poetiškai, atsiprašau. Bet matau, kad mano filmukas dar eina, tai aš gal tada dar ką nors galiu paskaityti, kol jisai tęsiasi. Irgi toks visiškai senas, ranka užrašytas lapas. Toksai iš. Einant namo, man nutiko keli dalykai. Vyrai pasakė vienas kitam, blet, aš daugiau negaliu. O tas dangus, smulkus balti debesis, žydrame avietinė. Kai pažvelgiau į vyrus, pasakiau ne, aš daugiau negalėsiu. Iš dangaus pasipylė avietis ir užpildė sklidinai kraujo indus. Vyrų blet ir dangaus avietės mane persmerkė pusiau ėjusią keliu ankstyvą rudenį. Čia toks kažkoks ranka užrašytas, radau šiandien tarp šiukšlių. Tai dabar pavasaris, bet iš tikrųjų čia apie, kažkaip apie tą dangų rudeninį. Tai va, tai mėlyjeji, pusantros valandos praėjo, Renata trina akį, matau jau labai nirtingai, vos nusėdi, bet buvo geras su jumis susitikti, buvo geras, o Jonas tai ne, labai energingas, tai mes galėsim padaryti, man atrodo, naktinę sesiją dar Jonai, kai išsijungsim. Tai va, tai labai ačiū Juditai, kad jinai pasidalino tai, kas vyksta Anglijoje ir, ir galbūt kada nors susitiksime, nes pas ją atvažiuoja tikrai daug rašytojų, žinau, kad ir Degėsys buvo, ir Astauskas, ir daugiau ten mačiau nuotraukose. Ir ačiū kiekvienam, ačiū Doviliai už muziką, atsiprašome, kad galbūt ta kokybė nepasiekė mūsų visų žiūrovų ausų, tokia kokia jinai iš tikrųjų, kaip, kaip tavo balsas skamba, bet tai bus intriga ateiti į pauzę po karantino, apsikabinti visiems, nebijoti, išgirsti. Ir, ir jeigu iš tikrųjų publika, kuri mūsų klausotės, tai parašykite galbūt kažkokius atsiliepimus, klausimus, galim bendrauti ir taip susirašinėjimo būdu, tai Klaipėda gyvai, rašykite, mes atsakysime, reaguosime, galbūt norite su kažkuo tai susipažinti artimiau, tai mums iš tikrųjų bus gera kiekvieno žmogaus žodis ir baigsime turbūt tavo, tavo melodiją, ar ne, Dovile? Gerai. Taip, tai bus dar viena nauja daina. Aš ją tik šiandien užbaigiau, bet nu, aš tikiuosi, kad tai bus turbūt lopšinėse valandė. Tau nebūtų nežino, Vėmėlą mėgti. Tau nebūtų nežino, Vėmėlą mėgti. Aš nebėjau, Vėmėlą mėgti.
Tau nebūtina žinoti nieko daugiau. Aš atsiprašau. Aš atsiprašau. Ačiū, Dovilė. Ir ką pastebėjau? Ačiū, Dovilė. Ir ką pastebėjau, kad tai, ką mes šiandien skaitėme, tai labai daug dainų ir naujų tekstų. Tai reiškia, šitas laikotarpis, vat ir Dainiaus naujos knygos, nu, ta prasme, kad tokių, tas laikotarpis iš tikrųjų kūryba yra laisvė, kurią mes einame ir mūsų negali uždaryti ligos, karantinai ar kažkokie tai tokie labai griežti apribojimai. Tai va, tai už laisvę, bičiuliai. Keliu dar kartą. Iki.